Sveiki! Birželio 1-ąją 19 val. Lietuvos futbolo rinktinė Lietuvos futbolo federacijos stadione Vilniuje pradės kovą dėl Baltijos taurės trofėjaus rungtynėmis su Estijos futbolininkais. Valdo Urbono treniruojamiems lietuviams iškeltas uždavinys 11 kartą laimėti vieną iš seniausių Europoje turnyrų, savo pradžią skaičiuojantį nuo prieškario laikų ir vyksiantį 26 kartą. Estijos rinktinė lietuviams pažįstama puikiai ir ne tik šiais laikais, bet jau nuo seno. Kaip ir pats turnyras, taip ir Lietuvos bei Estijos futbolininkų priestata turi labai gilę šaknis. Būtent su Estija Lietuvos rinktinė sužaidė pačias pirmąsias savo rungtynes. 1923 birželio 24 Kaune Estijos komanda sutriuškino lietuvius 5-0. Estijos komanda tuo metu buvo kur kas labiau patyrusi, ji buvo suformuota dar 1920-aisiais ir per tuos ketverius metus sužaidusi tikrai ne vienerias rungtynes. Pirmą savo pergalę Lietuvos futbolininkai taip pat iškovojo prieš Estus. Lygiai po metų ir 2 mėnesių lietuviai juos 2-1 įveikė Taline. Didžiausia pergalė Lietuvos rinktinė taip pat iškovojo per rungtynes su Estijos komanda. Per 1995 Baltijos taurės turnyrą Rygoje Benjamino Selkevičiaus vadovaujama Lietuvos komanda sutriuškino Estus 7-0. Tiesa, Estai irgi gali pasigirti tuo, kad vienas iš dviejų didžiausių jų rinktinės laimėjimų buvo prieš lietuvius. Pirmajame Baltijos taurės turnyre 1928 vykusiame Taline mūsų šalies komanda jiems nusileido 0-6. Tokį patį rezultatą Estijos futbolininkai pakartojo 2017 mače su Gibraltaru. Iš viso Lietuvos ir Estijos rinktinės tarpusavy yra sužaidusios net 50 susitikimų. Jose lietuviai laimėjo 22 kartus, 20 pergalių iškovojo Estai, 8 rungtynės baigėsi lygiosiomis. Estams kur kas geriau sekėsi prieškario metu, lietuviams porą dešimtmečių po nepriklausomybės atkūrimo. Šiais laikais visų Baltijos šalių rinktinių lygis dažnai būna panašus ir rungtynių nugalėtojus atspėti nebūna labai lengva. Net 7 susitikimus žaistus nuo 2010 pakaitomis laimi tai viena, tai kita komanda. Pastarąjį kartą Lietuvos ir Estijos rinktinė susitiko pernai per draugiškas rungtynes Taline. Jas 3-1 laimėjo Urbono treniruojama ekipa. Nors šiuo metu FIFA reitinge 116 vietą užimantį Estiją lenkia ir 134 vietą užimančią Lietuvą ir 138 vietą užimančią Latviją, Baltijos taurės turnyruose kur kas sėkmingesnės yra Estų pietinės kaimynės. Ypač po kariniuose, Baltijos šalims įsivadavus nuo sovietų okupacijos, Estija ne kartą nebuvo tapusi turnyro laimėtoja. Visus 3 savo iškovotus šio turnyro trofėjus Estai susirinko dar prieš antrąjį pasaulinį karą. Lietuviai Baltijos taurė yra iškovoję 10 kartų, 8 iš jų po 1990-ųjų. Kaip ten bebūtų, šiuo metu ir Lietuvos ir Estijos komandos yra stipriai įsiilgusios pergalių. Šiemet ir Estai ir lietuviai žaidė po 3 rungtynes ir visas jas pralaimėjo. O štai 2020-ieji Lietuvos rinktiniai nusisekė kur kas geriau nei jos antradienio varžoviai. Ji per juos laimėjo 4 kartus. Estai pastarąjį kartą laimėjo daugiau nei prieš 2 metus 2019-ųjų kovą, kai draugiškose rungtynėse 1-0 nugalėjo Gibraltarą. Tad Baltijos taurės turnyro mačas geriausias šansas nutraukti šią nesėkmių serijas tiek vieniems, tiek kitiems. Ir panašu, kad abi komandos yra tam nusiteikusios. Per antradienio rungtynės Vilniuje Lietuvos rinktinė galės palaikyti gana nemažas būrys aistruolių. Pagal vyriausybės nustatytas taisykles, rungtynės Lietuvos futbolo federacijos stadione galės stebėti 2000 žiūrovų. Būtina sąlyga apsilankymui arenoje, bilietas į rungtynės ir nuo gegužės 24-osios pradėjęs galioti galimybių pasas. Negalintiems rungtynių stebėti stadione padės LRT plus televizijos tiesioginė transliacija. Belieka palinkėti Lietuvos rinktinei pergalės, o jei jums patiko šis vaizdo reportažas, spauskite patinka. Iki!